Tai jeigu... Suvalgyti. Kaip panavo, kad nesuprasėjom. Šiaip čia maitė. Nu, kas nori pamatyti. Tai jeigu gerai gali paduoti sėlį už tų puodų. Nu, nu. Nu, tai gerai. Nu, kai tiek žmonių, tai gal kantrybės užteks ir toras padaryti. Nu, jo, čia kampa. Nu, apačios labai. Tai tuos neduoda pilti, žinai. Tai aš tada pasiūrėsiu. Bandau, nes man toks jausmas, kad taip jau. Jo, aš irgi iš apačios žiūrint, mačiau, kad... Va ir dabar... O... Procesas paspartėjo. Kuopa jo idėjo. Tai nėra jau vietos laikų.